Ką pralaimėjom šitą finalą. Iš tikro ir liūdnoka, bet ir geras emocijos, nes jeigu galėjom pasirinkti varžovą, prieš kurį pralaimėjo, tai tikriausiai šita komanda būtų pirmai vietoj, nes nu, tikrai šaunuoliai vaikinai, daugelis iš jų pažįstami, tikrai šaunus perspektyvus ir Neptūno sistemoje jau žaidžia ir taip toliau, tarp kito laukia jų šį savaitgalį, ateinantį savaitgalį. Moksleivių krepšinio lygos finalinis ketvirtas, tai linkim jiems sėkmės. O ką mes užėmėm tą pirmą vietą reguliariam sezone, bet jau matėsi mūsų strigimas ir pritose varžybose, kaip pusfinalį žaidėm. Aišku, trūko keletų žaidėjų, kurie išvyko atostogauti, bet jau mes realiai trečias, ketvirtas varžybas žaidėm be jų, tai turėjom išmokti žaisti ir be jų. Tai tikrai nepasiteisinimas. Na, o ką, lauksim sekančių turnyrų, dar įmonių taurė vyksta. Stengsime ten gal užsidėti pirmos vietos medalį. O varžovom ką sėkmės šį savaitgalį finalinio ketvirtą? Varžovai buvo tikrai stiprus. Ir bandėm kuo stipriau gintis. Pataikyt viską bandėm. Ir pasisekė, kad visiems šiandien gerai ėjo sužaisti. Ir taip išėjo, kad laimėjom.